Antradienio balandžio 23 dienos laidoje nepabūgę lietaus ir sniego kėdainiečiai net keliose vietose sodino miškus. Nacionalinis kraujo centras kartu su Lietuvos diabeto asociacija pradėjo diabeto prevencijos turą po Lietuvą. Savaitgalį vyko Kauno apskrities vyriausiojo policijos komisariato kelių policijos skyriaus prevencinės priemonės. Nacionalinis miškasodis, kad giria žaliuotų, šiemet skirtas Lietuvos dainų šventės šimtmečiui. Tad įvairiose rajono vietose tiek įmonių ir įstaigų kolektyvai, tiek pavienės šeimos jungiasi į šią gražią akciją, kad kuo daugiau miškų džiugintų ateities kartas. Valstybinių miškų urėdijos Radviliškio regioninio padalinio vadovas Gintaras Nemunis akcentavo, jog visi iškirsti miškų plotai atsodinami per 3 metus. Tam pakanka vien miškininkų pajėgų, tačiau kad visuomenė susipažintų su jų darbu, reikia ir tokių akcijų. Kasmet regioninis padalinys Radviliškio įveisė arba atkūrė miškų daugiau kaip 700 hektarų. Čia kasmet. Ir nuo 1,5 milijono iki 1,8 milijono sodmenų susodinama kasmet. Visos iškirstos kirtavietės mūsų įstatymas įpareigoja per 3 metus atkurti, bet labai reta kirtavietė, kuri sulaukia 3 metų. Jinai arba atkuriama tuoj pat po iškirtimo, arba sekančiais metais. Taip pat regioninis padalinys kaip ir šiais metais įveisinėja naujų miškų. Gaila, kad ši Lietuvai, sakykime, įsimintina data 100 metų dainų ir šokių šventei negali sutapti su naujo miško įveisimu, kadangi mūsų plotai yra numatyti į rudens įveisimą, rudeniniam sodinimui, o pavasariniam, nu, taip jau atsitiko, kad atkursime tą, ką miškininkai tiesiog savo kasdieniu darbu ir daro. Tai žmonių palaikymas matosi nuo registracijos, kad tiesiog mes turėjom 4 plotus regioniniam padalinį, 2 Radviliškio rajone, 2 Kėdainių rajone, ir net neįpusėjus registracijai turėjome iš buvusių 2 pasiūlytų, vieno ten ir vieno čia, turėjom atidaryti visus 4 plotus. Ir džiugu, kad mūsų padalinyje apie 400 dalyvių bus. Tai įvairiausios organizacijos ir iš tų pačių saviveiklų, ir iš tam tikrų savivaldybės organizacijų remiamų. Tai tikrai džiugu ir, na, oras yra toks, koks yra šiai dienai, bet manau, su gera nuotaika mes visi po keletą sodmenų pasodinsim. Čia yra svarbiausia ne darbas, mums tos pagalbos tikrai nereikia, bet čia yra bendrystė, kad žmonės suprastų, kuo tie miškininkai gyvena, kodėl jiem taip rūpi atkurti tą iškirstą mišką ir kad nebūtų nepelnytai sakoma, kad mes be reikalų kažkiek daug kertam, o net kūrinėjom. Ąžuoloto girininkijos girininkė Justina Drasutienė pasakojo, jog medeliai sodinami atsižvelgiant į gamtinės sąlygas, tačiau daug spygliuočių tenka kirsti dėl ligų išplitimo. Plotas yra 2,8 hektaro, sodinsime beržą, juodalksnį ir eglę. Eglės bus šiam plotė 900, beržo 3500, o juodalksnio 1800. Tai juodalksnis sodinsis iš šlapesnės į reljefo žemesnės vietas, o eglė kur aukštesnės, kur sausesnė, kur tinkamesnė jų augavietė. Matom, čia toliau irgi kažkoks jaunolynas. Čia buvo paliktas savaiminėm ir sodintas mišrus sodinimo būdas, nes yra želdinimas savaiminio želimo ir mišrus. Tai kadangi mišrus būna, kad mes medelius sodiname ir yra tikimybė, kiek jų atauks. Čia matote va mūsų jaunolynai, kas iš jų išauga. Jie yra išugdyti. O šito biržė buvo iškirsta dėl plynų sanitarinių kirtimų, kadangi užpuolė, kaip žinot, visoje Lietuvoje vabaliukai. Eglės čia buvo eglės ir teko sanitarinį kirtimą vykdyti, užtat dabar atkursime gražų mišką. Apie 150 žmonių. Sodinimas vyks kas 2,5 metro, kadangi hektare sodinėsi 2000 vienetų, tai augalo atstumas yra paskaičiuotas atitinkamai paliplotą. Gylis tam, kad gerai įsitvirtintų šakelės, nutinkamas, kad jos neusilenktų
ir pasisodintų iki kaklelio. Ne visas, aišku, augaliukos, o iki, kad šaknis susidengtų, svarbiausia jas gerai prispausti. Per šaltį ir lietų sudėtingiausiomis sąlygomis medelius sodinę kėdainiečiai ir jaunieji šauliai nebejojo, jog šis darbas yra labai svarbus ir prasmingas. Esu sodinęs anksčiau prie savo namų netoli Pašvė parke, bet ten, aišku, didesnė jau buvo. Ir šiaip sekasi gerai, jau kokį 50 pasodinom. O kas sudėtingiausia, ar kad šlapia, ar kad duobės, ar kad šakos? Kaip? Gal kad balas. Jo, biški balas, nes realiai kasi ir turi paeiti šoną, o negali vieną liniją eiti. Ir šiaip dar šaknis, kur būna dar nuo senesnių. Šaknis, žolė, lapai. Yeah. Tai kaip įsivaizduoji, kada iš tų mažiukų medelių išauks didelį? Tai už kokių 5 metų. Ar smagu būryva, kad visi drauge? Jo. Taip, faktas. Čia tai faktas, nes vieniem tai čia būtų neįdomu. Tai dabar beržą pasadinam, dabar gal kokius kitus eisim. O šiaip šauduruose ką veikiat, kas įdomu? Tai taktika. Lakstom po miškus. Rėkaujam, aišku, nuobodžiausia yra teorija, nes sėdi paskaitosi ir nieko neveikia. Klausai, o per pratybas tai domi palakstai, duoda su tais šaratiniais pašaudyt, nors tikrai neduoda. Viską gali išmokti, nauji pažįstami draugai. Nėra sunku, kol visus įgūdžius prijungi čia, o sugalvom prisidėti prie šito auginimo medžių. Prisidėti prie gamtos saugojimo. Ar nešalta? Kai dirbinė. Kiek medelių jau pasodina? Dabar bent jau mes trysia baigiam 50 pasodint. Ir kiek galvojat pasodinsit? Nu, nežinau, gal kokius 200. Ar smagu bus, ar kada nors čia sugrįžėti tuos miškus? Tikiuosi taip. Ar smagu tau Šauliuose? Labai. Tiesiog kažkaip atrandu save ten, kad galiu prisidėti bent kažkuo ir kažką išmokti. Prisidedam prie visuomeninio veikimo, pratybos turim, prie renginių prisidedam. Medelius sodinu iš tikrųjų nebe pirmą kartą, esu vaikystėje taip pat sodinusi gyrę, berods buvo glutės. O šiandien nors oras toks tikrai prastas, bet kažkodėl labai džiaugiuosi. Todėl, kad yra nacionalinis miškasodis, todėl, kad minime dainų šventė šimtmetį, o man kaip kultūros darbuotojai, kaip jos vainietė, yra be galo brangi dainų švenčių tradicija, nes jos vainiai nuo seno dainuojantis kraštas. Ir labai džiaugiuosi, kad šiandien su kolektyvu galime sudalyvauti tikrai prasmingame renginyje ir ne tik savo gražiomis dainomis, bet ir labai prasmingų darbų pasodinant medelį, kuris auks ir primins mums ateinančioms kartoms apie dainų šventę svarbą ir apie ošiančias gires lietuvio širdį. Nacionalinis kraujo centras kartu su Lietuvos diabeto asociacija ir Lions klubu organizuoja diabeto prevencijos turą po Lietuvą, kurio metu 10 miestų nemokamai tiriamas gliukozės kiekis kraujyje ir pateikiamos rekomendacijos, pas kokius gydytojus kreiptis, jei šis tyrimas yra rizikos grupėje. Gydytoja Jurgita Sejonienė akcentavo, jog padidėjęs gliukozės kiekis randamas net 10-daliui kraujo tyrimus atliekančių žmonių Lietuvoje, o cukrinis diabetas išlieka viena pavojingiausių ligų pasaulyje. Tad džiugu, kad akcijoje Kėdainiuose dalyvavo beveik 100 kraštiečių. Nacionalinio kraujo centro Panevėžio padalinys šiandien Kėdainiuose nemokamai kėdainiečiams tikrina glikemiją. Tai yra cukraus kiekį kraujyje ir labai svarbu jį yra žinoti, nes padidėjęs cukraus kraujyje, na, aišku, jis signalizuoja arba apie prediabetą, arba jau apie diabetą. Tai buvo ir keli žmonės, kurie ir vaistus vartojantis, nors sako, kad liktai neserga, tai matėm, yra to padidėjusio cukraus. Tai aš tokiais atvejais rekomenduoju būtinai pasikonsultuoti, pasikartoti tą tyrimą, pasikonsultuoti su šeimos gydytoju, na ir jeigu yra reikalas, aišku, svarbu laiku pradėti gydytis. Šiandien dėja oras toks nelabai palankus, sninga, matyt, visoje Lietuvoje sninga, bet iš tiesų ateina žmonių.
tie, kurie praeina, labai patogi vieta, miesto centras, tai tikrai ateina žmonių. Tyrimas yra visiškai nesudėtingas, labai greitas ir įduria į pirštą, bet tikrai tas įdurimas yra neskausmingas, paima lašelį kraujo ir iš karto gauna rezultatą su gliukomačiu. Diabetas yra kasos susirgymas, kai kasa nepakankamai išskiria insulino ir tuomet nuolat organizme yra padidėjęs, kraujyje padidėjęs cukraus kiekis. Tai kenkia visam organizmui ir dažnai būna susiję ir su kitomis širdies ir kraujagyslių ligomis. Pats diabetas yra pavojingas tuo, kad turi daug komplikacijų. Tai ir akių retinopatija ir kraujagyslių ligos. Labai svarbu laiku jį diagnozuoti ir gydyti. Kokie tie rizikos veiksniai? Ko reikėtų saugotis, kaip elgtis? Tai yra metabolizmo liga. Diabeto yra du tipai. Pirmas tipas, galima sakyti, yra įgimtas. Paprastai susirga jauni žmonės ir gydyti reikia pradėti labai anksti. Nuolat kontroliuoti cukraus kiekį kraujyje. Ir yra antro tipo diabetas. Tai toks daugiau užgyventa liga. Žinoma, svarbu yra ir mityba, ir bendras fizinis aktyvumas, tai paprastai. Iš esmės, mityba labiausiai lemia, kad įsivysto diabetas. Maitinti, žinoma, reikia sveikai, subalansuotas turi būti, subalansuota mityba, labai svarbu kuo daugiau valgyti daržovių, vaisių, aišku, maistas turėtų būti kuo labiau sezoninis, kuo daugiau mums būdingų lietuviškų produktų ir iš artimesnių kraštų produktų ir, aišku, stengtis subalansuoti mažiau raudonos mėsos, daugiau žuvies, ką lietuviai nelabai mėgsta daryti. Taip, pagrindinės tokios taisyklės. Kauno apskrities vyriausiojo policijos komisariato kelių policijos skyriaus pareigūnai, siekdami užtikrinti saugumą kelyje, praėjusią savaitę, balandžio 15-21 dienomis, tikrino, kaip eismo dalyviai laikosi kelių eismo taisyklių. Per savaitę kelių policijos pareigūnai mobiliaisiais greičio matavimo prietaisais užfiksavo 805 greičio viršijimo atvejus. Šios savaitės lakstūnas užfiksuotas balandžio 15 dieną 7 valandos 45 minutės. Automobilis Mercedes-Benz, vairuojamas vyro gimusio 1962 metais, važiavo 137 km per valandą greičiu, kai leistino važiavimo greitis buvo 90 km per valandą. Vairuotojui surašytas administracinio nusižengimo protokolas. Balandžio 19 dieną penktadienį apie 14 valandų 50 minučių Jonavos rajono Užusalių kaime į pareigūnų akiratį pateko neblaivus vyras gimęs 1978 metais, kuris vairavo dviratį. Pareigūnai nutraukė išgėrusio dviratininko kelionę į parduotuvę. Jam nustatytas vidutinis girtumo laipsnis – 2,48 promilės. Savaitgalį kelių policijos pareigūnai taip pat vykdė policinės priemonės skirtas neblaiviems vairuotojams ir kitiems kelių eismo taisyklių pažeidimams išaiškinti. Policijos pareigūnai Kauno, Jonavos ir Kėdainių miestuose bei rajonuose patikrino beveik 6000 transporto priemonių. Jų metu nustatyti 9 neblaivus vairuotojai. Girtumo laipsnis viravo nuo 0,55 promilės iki 1,57 promilės. Iš viso per praėjusią savaitę kelių policijos pareigūnai nustatė 10 neblaivių vairuotojų, dar 11 nustatė kolegos iš kitų padalinių ir 12 asmenų, kurie vairavo transporto priemonę, neturėdami tam teisės. Balandžio 20 dieną Kauno apskrities vyriausiojo policijos komisariato kelių policijos pareigūnai vykdė policinės priemonės Kėdainių mieste ir rajone, skirtas neblaiviems vairuotojams ir kitiems kelių eismo taisyklių pažeidinamams išaiškinti. Jų metu policijos pareigūnai patikrino 2538 transporto priemonės ir nustatė 4 neblaivius vairuotojus, kuriems nustatyti 0,55, 1,19, 0,99 bei 0,79 promilių – lengvi girtumo laipsniai. Taip pat nustatytas vienas pažeidimas pagal Lietuvos Respublikos administracinių nusižengimo kodekso 424 straipsnio 4 dalį – transporto priemonių vairavimas, kai vairuojančiam asmeniui atimta teisė vairuoti transporto priemonės, arba transporto priemonių vairavimas, kai nesilaikoma draudimo vairuoti transporto priemonės, kuriuose neįrengti antialkoholiniai variklio užraktai.
Vykdytų priemonių metu pareigūnai nustatė ir kitus kelių eismo taisyklių pažeidimus. Balandžio 21 dieną apie 22 valandos 30 minučių Kėdainiuose Šėtos gatvės automobilyje rastos galimai narkotinės psichotropinės medžiagos. Vairuotojas gimęs 2003 metais ir keleiviai gimę 2003, bei keleivės gimusios 2003 ir 2004 metais pristatytos į gydymo įstaigą tyrimui dėl narkotinių psichotropinių medžiagų vartojimo. Balandžio 21 dieną apie 13 valandų 10 minučių Kėdainių rajono Juodkaimių kaime automobilį Opel Astra vairavo neblaivus vyras gimęs 1954 metais. Vairuotojui nustatytas sunkus girtumo laipsnis – 2,6 promilės. Pareigūnai ragina visus eismo dalyvius laikytis kelių eismo taisyklių, būti drausmingiems kelyje bei linki saugaus kelio. Tik kartu rūpindamiesi savo ir kitų saugumu, laimingai pasieksime kiekvienos kelionės tikslą. Antradienio, balandžio 23 dienos rinkos aikštės numeryje skaitykite. Ūkininkai išgelbėjo įstrigusią kumelę. ESO sąskaitos šokiruoja ne tik verslininkus, bet ir savivaldybės įmonės. Pareikalavo ko ne 2 milijonų eurų. Kviečia modernaus lietuviško folkloro grupė Liberte. Savaitgalį buvo sutrikusi miesto šviesoforų veikla. Saulėtekio gatvėje iškeliami metaliniai garažai, tvarkoma teritorija. Neatlaikė pavasarinio sniego, lūžo medžiai ir šakos. Kėdainiuose eksponuojamos ikonos iš Ukrainos. Galvą susižalojusi vyrą medikai išgabeno į ligoninę. Pinigai vokelyje, kiek įdėti, kad nereikėtų raudonuoti. Visuomenės sveikatos biuras persikėlė į kitas patalpas. Gamtos tvarkymas tampa kitokių vaikų vizitinė kortelė. Skiltė sveikatos injekcija, Kėdainiečių vėl laukia medicinos psichologė Gerda Rančeliauskienė. Pasidarykite šulinių vandens tyrimus. Skaitykite nuolat atsinaujinantį didžiausio tiražo rajono laikraštį rinkos aikštė ir karščiausias naujienas sužinokite pirmieji. Balandžio gegužės mėnesiais kiekvieną pirmadienį nuo 15 iki 17 valandos ir nuo 17 iki 19 tradicinių amatų centre ar netuname vyks vytinių juostų audimo dirbtuvės, kurias ves tradicinių amatų meistrė Loreta Steponavičiane. Nuo kovo 27 dienos iki gegužės 12 Kėdainių krašto muziejuje veiks paroda keliaujančios Ukrainos namų ikonos. Balandžio 26-17 valandą kviečiame į grafikos parodos istorijos atidarymą Janinos Monkutės Marks muziejuje galerijoje. Parodoje pristatomi 8 savarankiški pasakojimai istorijos. 8 autorius jungia bendros grafikos meno kalbos formos, sąlygotos dėmesio laiko, erdvės ir kasdienybės detalėms. Visi autoriai yra ne tik pripažinti grafikos meistrai, bet ir Vilniaus dailės akademijos bendruomenės nariai. Balandžio 25-17 valandą Kėdainių Mikalaus Daukšos viešojoje bibliotekoje, trečiojo aukšto renginių salėje, Regimanto Dimos knygų Liudvikas Lietuvos karalius ir Žavingasis šunsnukis lietuviškoje Pilsudskio biografija pristatymas. Maloniai kviečiame apsilankyti. Gegužės 1-ąją Europos Sąjungos 20-metis. Didžiojoje gatvėje Europos Sąjungos šalių vėliavų alėja, Didžiosios rinkos aikštėje 11 valandų 30 minučių orientavimosi žaidimas pėsčiomis, pažink Kėdainius ir Europos Sąjungą. Mikalaus Daukšos viešosios bibliotekos vaikų ir jaunimo skyriaus kino salėje 15 valandą dokumentinio filmo karta peržiūra. Susitikimas su filmo režisieriumi, muzikantu, kompozitoriumi Eimantu Belicku. Didžiojoje gatvėje 17 valandą bendrystės laikas,
Kauno Dixielendo Dicks Band koncertas orientavimosi žaidimo nugalėtojų apdovanojimas. Mykolaus Daukšos viešosios bibliotekos vaikų ir jaunimo skyriaus erdvėje balandžio 30-ąją, gegužės 6-ąją dienomis Vytauto didžiojo karo muziejaus paroda Lietuva yra NATO. Gegužės 11-ąją, 19-ąją dienomis Kėdainių Švento Juozapo parapijoje misijų savaitė Laimingas žmogus, kuris viešpačiu tiki. Vyks susitikimai su ugdymo įstaigo bendruomenėmis, trečiojo amžiaus universiteto klausytojais, parapijos aktyvų, moterų krizių centrų, ligoninės koplytėlės susitiks su medikais ir pacientais, savivaldybės vadovais bei darbuotojais. O gegužės 11-ąją, 17-ąją dienomis 8 val. Švento Juozapo bažnyčioje šventosios mišios su pamokslu. Gegužės 13-ąją 15-ąją dienomis Kėdainių Mykolaus Daukšos viešojoje bibliotekoje kūrybinio rašymo savaitė su rašytoju 14-29 metų jaunimui reikalinga registracija. Laimingi žmonės žiūri tai, ką nori. Lengvai ir paprastai. Jokių laidų ar papildomos įrangos, net ir neturint televizoriaus, bet kuriame ekrane. Kad ir kur nukaktum, veikia su bet kuriuo internetu. 14 dienų nemokamai, iškart parsisintus programėlę ir be jokių sutarčių. Baltikum. Prisijunk vos per vieną minutę.